Kartą per metus tikriausiai daugelis peržiūri namų vaistinėlės. Tuomet kyla klausimas, ką daryti su senais vartojimui nebetinkamais vaistais. Į bendrąjį atliekų konteinerį jų mesti negalima. Rūšiavimui nei vaistų pakuotės, nei patys vaistai taip pat netinkami. Nors sveikatos apsaugos ministerija, siekiant neteršti gamtos, savo įsakymu įpareigojo vaistinės iš gyventojų priimti pasenusius vaistus, ne visi miesto gyventojai tą žino. Ir sako, kad nepakanka informacijos apie šių pavojingų atliekų tvarkymą. O kai kuriuose vaistinėse, anot šiauliečių, vaistų tiesiog nepriima. Kaip dažnai peržiūrite savo vaistinėlę, ar nėra pasenusių vaistų? Kartą į metus profilaktiškai. Ir kur dedate tuos vaistus, kurie būna pasenę? Nešu į vaistinę. Einu į vaistinę ir atiduodu. Nešu į vaistinę, pasako, arba pasiema, arba liepi išmesti. Būna, kad nepriima vaistų? Taip, būna, kad nepriima. Ir kur tuomet juos dedate? Juos, kur iš konteinerį išmetu, juos, kur iš dėsiu. Ar ne, jeigu padėsiu kur nors, kad kiti pasiimtų, sinuodėtų. Aš gal ir neteisingai irgi jos, bet kartais tepalai arba veidų į kremą aš juos išmetu į konteinerį. Var žinuosiu, ačiū už informaciją. Aš tik tai prieš kažkiek tai metų susidūriau su to, kad ta prasme problema buvo, kaip tai daryti. Tada vaistinės tikrai nepriminėjo, po to kažkaip neteko susidurti su ta problema. Dabar tai visus vaistus priminėjo, nesvarbu, iš kur pirkta. Tai šaunu. Tai dabar jūs žinosite. Reiks išluoti visas spinteles. Prieš keletą metų vaistinės galėdavo priimti beveik visus pasenusius vaistus, išskyrus narkotinius preparatus bei vaistažolės. Dabar tvarka yra pasikeitusi. Žmogus gali priduoti visus vaistus bei maisto papildus bei išimties. Apribojimas yra taikomas tik termometrams. Juos reikia atiduoti pavojingų atliekų tvarkytojams arba nuvežti į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles. Gyventojams derėtų žinoti, kad kiekviena vaistinė privalo priimti atneštus vaistus. Kitu atveju galima kreiptis į valstybinės vaistų kontrolės farmacijos įmonių inspekcijos skyrių. Pagal kokį įstatymą ar straipsnį vaistinės privalo priimti vaistus iš gyventojų? Tai farmacijos įstatymo 40 straipsnis įpareigoja vaistinės priimti netinkamus vartoti vaistus iš gyventojų. Gal yra kokie kiekiai nurodyti, gal yra kokie reikalavimai vaistų priėmimui? Ne, gyventojams jokių reikalavimų nėra, jie kokius turi vaistus, kiek turi, gali atnešti bet kurią vaistą. Kokios sankcijos laukia vaistinių, kurios nepriima vaistų? Na, šiaip labai dabar tikrai retai gaunam tokių pranešimų, dažniausiai įspėjam, kad tvarkytų, bet jeigu būtų kažkokie piktybiniai atvejai, tai yra administracinės nuobaudos. Šioje miesto centre esančioje vaistinėje per praėjusius metus iš gyventojų surinkta per 50 vartojimui nebetinkamų vaistų kilogramų. Vaistininkė pasakoja, kad kai kurie linkia kaupti vaistus, nors to daryti ir nederėtų. Atneša po didelį, net tokį maksimos maišelį ir net ne po vieną kartais. Prisipirkė iš turgų, kurie nereikalingi, paskui nežina, kas nuo ko naudojamas, pasenė. Tada jau, arba kai miršta koks žmogus, būna taip, kad miršta ir lieka labai daug vaistų, tai tada irgi atneša. Iš gyventojų priimti vaistai yra pasveriami, kruopščiai užregistruojami ir sudedami į dėžę. Kartą per pusę metų ar metus vaistų surenka Lietuvoje paskirtas vežėjas. Daugiausia tarp atnešamų vaistų kompensuojamieji arba turguje įsigyti rusiški vaistai. Daugelis, reikia to ar ne, skuba vaistų įsigyti ir akcijų metu. Jomis ypač naudojasi vyresnio amžiaus žmonės. Kiek ir kokių vaistų daugiausiai atneša gyventojai? Atneša labai daug įvairių vaistų, kaip negaila, labai daug vaistų atneša tų, kuriuos gyventojai nusipirko už kompensuojamus vaistus. Tai visgi į tai turėtų turbūt atkreipti visi dėmesį ir turbūt negalima būtų siūlyti visiškai nemokamai, kada tinklai siūlo kiekvienas, kuo pigiau pas mane pigiau ir žmogus tada reikia ar nereikia, ima vaistą ir kaupia. Tai ir lėšos pinigai valstybės ir kartu lėšos sunaikinimui tų vaistų atiduodama. Dar norėčiau pastebėti, kad visgi mūsų žmonės dar yra įpratę prie kažkada senai vartotų rusiškų vaistų. Ir labai gaila, kad turguose dar tų senų tų vaistų iš Rusijos galima įsigyti. Tai va, ir šitų vaistų irgi atneša gana nemažai. Tik tai į vaistinės negalėtų atnešti gyvsidabrinių termometrų, jeigu turi. Juos reikia priduoti tiesiogiai į toksiką. Nu, dar norėčiau pasakyti, kad
teisingumo dėliai žmogus naikintinus vaistus galėtų nešti į tą vaistinę, iš kurios pirko. Nes dabar po mūsų pokalbio turbūt atrodys, kad vien tik valerijoną superka ir vien visi bėgs į valerijoną. Lygiai taip pat mažytė vaistinėlė, kamelijos vaistinėlė, kur yra vienas žmogus, privalo priimti tuos vaistus ir netgi žmonės informuoti ir pasiūlyti. Tai yra tikrai dar kartą kartoju, labai svarbu ir mes kviečiame visus žmonės neteršti gamtos ir vaistus, kurių nebereikia naudoti, nebetinka, ar žmogus mirė. O jeigu žmogus mirė, tai galite su gydytoju pasitarti ir vaistai geri yra, gal galima kitiem ligoniam dar naudoti ir tada atnešti į vaistinę. Geriausiai tą vaistinę, iš kurios pirko. Dabar kokio amžiaus gyventojai dažniausiai atneša vaistų? Dažniausiai atneša vyresnio amžiaus žmonės, kadangi jie yra pareigingi ir turbūt juos dar labiau reikėtų informuoti. Na ir sakyčiau, kad šitie žmonės visgi daugiausiai prikaupia tų vaistų, nes jie labiausiai serga. Dabar neretai būna, tarkim, kokia senyvo amžiaus močiutė akcijos metu nusipirko vaistų, na ir iki galiojimo liko ten savaitę ar kelios dienos ir jie dar drąsiai juos vartoja. Tai kaip specialistė papasakokit, kodėl negalima besibaigiant galiojimo datai naudoti vaistų? Besibaigiant galima iki tos dienos. O vėliau? O vėliau jau nebegalima. Tai vaistai būna ar kenksmingi, ar tiesiog nebeveiksmingi? Tiesiog nebeveiksmingi, o jeigu tai yra gyvulinės, biologinės kilmės, jau jie netgi gali būti kenksmingi. Taip kad tikrai reikia labai atidžiai peržiūrėti savo vaistinėlę. Jeigu kas neaišku, prašome ateiti pas mūsų specialistus, pasiaiškinti. Turbūt ateityje bus paslauga ir žmogus pasirinks vaistinę ir vaistininkas žmogui, kuris nelabai supranta, netgi padės susigaudyti tuose vaistuose ir tai mūsų pareiga. Dabar ar pastebit akcijų metu, kad gyventojai, vat kaip jūs minėjot, reikia, nereikia, perka, galbūt prireiks? Taip. Ypatingai vyresnio amžiaus šituo naudojasi, ypatingai tos laimingos valandos, kada būna, žiūrėkit, jie eilutėj sustoja ir pasikalba kartu, turbūt jau tai ir gal gyvenimo būdas, sakyčiau, toks yra pasikalba nuo pirmos iki trijų, tada ateina, dar net susipyksta eilėje, šitų dalykų neturėtų būti, tikrose vaistinėse, Europos Sąjungos šalyse tokių dalykų nėra. Vaistas yra, sakyčiau, tam tikras ir nuodas, jeigu tu jį pavartosi netinkamai ir jeigu tau jo nereikia. Nenorėdami farmacinių atliekų išmesti bet kur ir tokiu būdu užteršti gamtą, gyventojai gali ne tik kreiptis į vaistinės. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras primena ir apie dvi kitas galimybes tą padaryti. Kitas variantas yra, kad Šiaulių regione yra įrengtos 8 didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės, į kurias nemokamai gyventojai taip pat gali vežti senus vaistus. Yra speciali talpa pavojingom atliekom, nes vis dėlto vaistai yra pavojinga atlieka. Kitas variantas yra taip pat stebėti grafikus, kad atliekų vežėjai surenka pavojingas atliekas ir tiesiog vežėjai įduoti vaistus. Specialistai įspėja, kad paprastu būdu atsikratant senų vaistų, tai yra juos išmetant į konteinerį, yra daroma netitaisoma žala gamtai ir patiems žmonėms. Konteineriuose rausiasi benamiai ir gyvūnai, o vaikas, pamatęs spalvotą tabletę, gali ją palaikyti saldainiu. O juk vaistas ir nuodas skiriasi tik doze. Todėl Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras regiono gyventojus skatina būti atsakingais ir vartojimui nebetinkamais vaistais atsikratyti teisingai.